Iki vieno ir tu eisi susijungti su savo pasąmone. Trys, du, vienas. Koks objektas neatpažintas pas mane atyrinam lauką. Objektas neatpažintas kur namuose ar virš tavęs? Ar tavo atyrinam? Atyrinam lauką. Kažkoks kaip... Skaneris, kamuotas, kažkas. Blegu, nebėgu, pala. Kažkoks aparatas. Tyrinėčiau tave, kam tas aparatas priklauso? Reptų. Ir ko jau čia nori dabar? Iš kur jisai, kokių reptų, kam, dėl kokios priežasties? Su kuo susiję? Su darbu, su sapnais, su telepatija, su kuo susiję? Bendrai apsauginė, tiesiog matricos, nu kaip mentai, kaip apsauginė, toks kaip alia sostas, nesostas, toks kaip įtvaras, turėčiau kažkaip prisi... Nu, įlystą šį jį, kaip ir turėčiau. O jisai, palauk, o tai jisai čia tą patį reiškia, kad, pavyzdžiui, sapnėtų matyti tos kažkokius tris samurai, šitas aparatas yra? Nesusiję. Nesusiję, ok. Ne. Nu, tai tu paimi dabar viską, išmeti šitą aparatą, sunaikini jį, destruktinį, per visas timing juostas, išmeti jį visiškai kaip metalo laužą į juodą skylę 3-1 su visais reptis, kurie atnešė tą aparatą. Ta. Išsivalyk dabar savo kanalą su balta šviesa, duok daug, daug šviesos gūsio iki pat viršaus. Iki šaltinių informacinių, kad nebūtų jokių hologramų, jokių filtrų tavo kanale, kad kanalas būtų tvirtas, stiprus, nebūtų iškraipimų. Nu, ir tada žiūrim dabar sapną. Einam į sapnų erdvę. Pirmą sapną pažiūrėsim, kur yra ta pilis ir tie maži namukai, ką tai reiškia. 3, 2, 1. Ta pilis tik kaip ir Saturnas. O tie maži namukai. Sakyčiau, kaip kažkokios lėkštės, bet šitos lėkštės. Kaip tu ten viena plavinėjai, kaip čia dabar taip yra? Nu, atskrendu karts nuo karto. Tu vadinas tenai domiesi ir tenai šmirinėjai. Aš ne viena, čia daug pasąmonės skrendu pašmirinėjai. Kažką jie čia ruošia, žinau. Čia kažkokia yra, aš taip matau, kaip karoliai būtų, va toks baltas ale karolis ir aš suprantu, ten kažkokie kaip ale tai lėkštėjai, ale tai laivas, va toks kosminis ir jis sujungtas su kitu, jie kažkaip traukia tą Saturną į kažkurią pusę, nes atrodo kaip grandinės, bet realiai tai yra laivukai, bet viskas tuščia, niekur nėra ten nieko, tuose laivukuose nėra jokios gyvybės, ten tuščia viskas. Robotukai, tik tai kaip tipo laivukai, robotukai, ne? Valdomi kažkaip. Nu, žinok, toks vaizdas jo, nes aš jaučiu, kad tas Saturnas palengva judai kažkur. Jis kaip iš savo trajektorijos, kaip jis turėtų judėti, kad jis turėtų dingti iš ten, kuris dabar yra. O vietoj jo palieka kaip ir hologramą tokią. Kaip karkasą, kaip aletai apsimetėlį tokį Saturną. O tai kokia čia dabar per informaciją eina keista? Dėl kokios priežasties tada jie čia plaunasi? Dėl labai kažkas jos labai daug.
Aš jau čia žinau, kad kažkas iš mūsų to žuvės labai. Šią dieną, bet nepasisako padaug. Ta prasme dabar žiūrė. Baranka daužo kas? Vienu žodžiu, telepatų grupės? Taip. Tu manai, tu turi omeny, kad tai iš visų pasaulio šalių telepatai? Taip. Ir iš Lietuvų, ir iš Rusų, ir Amerikoje, ir aš jaučiu, kad kažkaip ir link Meksikos, link tos Pietų Amerikos manęs. Kažkokias atakas labai gauna ir tai nėra vien tik, kad vat, hipnozijos atakos, yra kažkokios spindulinės atakos per trečią akį, per galvos čakrą. Kaip žinotų koordinatas ir taip, žinai, pasiūstuvus ne, į peklą. Ir jiem kažkaip o taip blogai gaunasi, ryšys trinka. Energetinės atakos nebūtinai hipnozės metu, gali būti ir stiprios meditacijos vienu žodžiu, ar ne? Nu, tai dabar žiūrėk, tai pašaukiam tokį tipo vat konglomeratą visų tokių dalyvių, kurie dalyvauja, visos sielos, kurios dabar maždaug taip susirenka, vat sielų būrys, nu, tai ir tu tada daryk tokį kodelčiuką. Sakai, kas šia kiebra vyksta, dėl kokios priežasties atakuojama yra baranka. 3, 2, 1. Nes rastos jos koordinatės. Nes visi žino, kur jinai yra. Tai gerai, o dėl ko jūs, pavyzdžiui, atakuojat Saturną? Jūs žinot, kad iš Saturno eina negatyvas žemės plotmiai? Taip, mes jūs prašau pagalbos. Jis kaip užregistruotas, kaip pat matricos, ir jis yra nereikalingas, ir žodžio. Kažkaip mes esame įtraukti į galaktinį, kaip žemėlį. Aha, okei, gerai. Atrodo, okay. Kad mūsų ten nebuvo. Niekas net nežinojo, kad ta žemė yra. Taip, žinokai, du veidrodžiai suglosti, taip atrodo, tuščia ir dvi čia buvo. Ir dabar kažkaip sužinojo, kad va čia yra kažkokia tajalė žemė. Matrice kažkokie va tie drakai užsivedę, žinai, veisyklą okay. Ir žodžiu, ir vienas signalas, atrodo, žinai, vienas kitas atsidaro tą karūnos čakrą, labai Pietų Ameriką rodo, nesuprantu, kodėl, ir žodžiu, kažkaip taip, kaip uždetektino, kad, žinau, kad, ai, taigi čia šitie, kur mes senai prarado, nes, nu, žinai, siela tai nemirtinga. Ir, nu, tai, nu, tai labas, nu, tai mes čia tvarysim, žinai, padėsim kažką tokio. Tai čia vyksta grinai toksai prabudimo levelis, o ne aukštesnė? Spindulys, aišku, atėjo toko. Vyksta toks kaip ir budimas, budinimasis. O kodėl tada įdomu, kodėl, pavyzdžiui, atakuoja visi vat, Saturno, kodėl tada su Mėnulim nesusidoroja? Reikia pradėti nuo didesnio, nes šitas dengsti tam automatiškai bus prastai. Nebus prastai, nebus viso valdymo to centro, supratau. Kažkaip jau net nesima didesnių, tų Mėnulių, tai smulki žuvis. Nes šiai yra kaip ir centras, visą tas Saturnas, Venera, žodžio, Jupiteris, ten pagrindiniai, jie jau centrai, nes ten atvaro tie drakai, jie kars nuo karto atvaro, žinai. Čia tokia virusinė tėra. Pasižiūrėti, kas su kuo, kaip ir mes, mūsų niekas nežinojo, ką mes čia esame, dabar kažkaip prasijudinu čia visi dalykai. Ir... Gal čia palauk, buvo mums tiek hologramų užmestą ant žemės, niekas net neatrasdavo tą žemę. Ne, niekas. Mes čia dabar sprogdinom, pradėjom spurdėti šiek tiek. Pradėjom šiek tiek, žinai, signalus visur siuntinėti, visur visus, tai gal tenai jie irgi tos sielos, tos būtybės visos aukšto rango, žinai, aukštų dimensijų, pradėjo irgi vienas tarp kito. Sakyt, žiūrėkit, gavau tokį pakvietimą, žiūrėkit, gavau tokią telepatiją, žiūrėkit, gavau tą, tai ką ten su tom sielom. Labai pasąmonės dirba ir va. Atrodo, vat, vienas išvalytas žmogus, o ne atidaryta jų karūnos čakra ir per jį
galit pasiekti jau vien tai, nes tarkim, aš esu krištolinė, ne, nu, tarkim, atsidarau, aš hipnozę pasidarau, atsidarau to karūno šakrą, ir jau visi kontaktas, į tokią kaip telegramą, tai pip, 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 sos, ir jie taip gauna tą sos, ir pradeda skenuot tave, ir po to per, tarkim, per mane eina ieškoti kitų krištolinių. Su uždarytam čakram. Ir taip kažkaip gaunasi toks, kaip labai koncentruotas kaip žinoti. Labai įdomu. Vyktus. Žodžiu, mes esame įtraukti į galaktikos kažkokius tai gynybos kaip ir planus. Ale, okay, okay. Bet nėra tokio, kad, kaip žinai, kad ten būtų kažkokia tai... Yra daug smulkių grupelių, tokių, žinai, partizanų. Va tokio. Ir vieni vienai, kiti kitai, bet turi tokias pakankamai galingas pajėgas. Ir jie ten visi susigrupavo ir tiesiog nu, turi energijos tai ir pasiunčia. Ir kažkaip sprogsta šitas Saturnas. Ir šitie jau jį bandu slėpti. Kažkokiu čia hologramų mėtų, kažką čia bandu prikurt. Bando temti nuo jo to išsidėstimo koordinačio, ar ne? Ten. Vaiktus savo kaip čia įdomi. Tai po truputį vis dėl to sakau, negalima sustoti dirbti. Reikia dirbti, reikia domėtis, reikia būdintis, reikia siųsti signalus, reikia kvies pagalbos, bet kvies pagalbos žinant, ką kvies. Ne kvies pagalbos krišnaitų ar hinduisų, žinai, tų dzezeliokų, kurie sėdi, supranti, žmogžudžiai ir eida žmonės. Bet kvies pagalba, va, tas aukščiausias būtybės, su jais, va, kaip tu sakai, susisiekti su savo čakra, su savo nu, planeta, aš Sirius, pavyzdžiui, aš ten vaivorykštė, aš fėja, aš, supranti, elfas, mano elfų visa šeimina, kur yra, kodėl man, nu, man reikia pagalbos, čia visiem elfam ir taip toliau, nu, labai įdomu. Eik. Žinau, kai yra toks kaip tinklas, jis supranti, vat mes išeinam iš to šaltinio, kur gimsta sielos, ir vat išeina daug sielų, vieną kartą gimsta viena, kita kitokia, ten vienas Sirijus, kitas vadrugelis, trečias dar kažkok gimsta, bet mes visi esam susiję, mes visi vat girdim vienas kitą. Ir kur tu be pultum, tu vat yra kažkokia tokia kaip ale tai telepatinė, ale tai kažkokia energetinė, suvokimas kažkoks, kad nu, tai yra siela ir kiek tų sielų atrodo, mano siela žino, kiek iš visų galaktikų yra tų šviesių sielų, ar kiek yra prarastų. Ir pavyzdžiui, kaip dingsta iš radarų siela, tai nu, pajaučia visi. Tik, vat, pavyzdžiui, matricą sugeba labai gerai pradanginti jas, vat, į tą tokį lupą uždaro, į tą hologramą. Ir atrodo, kaip ir viskas gerai, kaip ir jinai jaučiasi, bet realiai jos nėra, ar jūs nenarasti, ir jinai negali duoti atgal signalų. Kaip ir tu nejauti, kad jinai supranti su Niko, kad jinai kažkur pradingo, nebent jinai sudemonėtų, tai tada kažkaip į tą dualitį pereina. Čia toks įdomus reikalas. Ir realiai mus jaučia. Mes jaučiam juos, kai mes atsidarė visus savo čia tuos punktus pagrindinius, mes juos, jie mus jaučia. Ir va, jie jaučia, kaip vyksta čia viskas. Vienu žodžiu, tos aukštas būtybės, kurios dar išliko dabar tuose visuose mūsų planetose gimtinėse, ne, gimtosiuose aukštų dimensijų, jie vis tiek dabar pradeda gauti signalus iš mūsų, taip. Va, šitų, va, prabūdusi tokių, kurie kanaliukus pradeda atsidarinę, telepatiniu būdu, bet kokiu būdu, jie jau pradeda gaudyti signalus, ko anksčiau buvo taip viskas labai užstiklinta, užklininta, uždaryta, ar ne? Taip. O tai atrodo, į mano planetą gavo signalą kažkokį, visi ten pakraupę ir atrodo, kažkokią ataskaitą duoda kažkokiai va, tai galaktikos kaip policijai. Va, kad, va, taip, yra čia taip, yra taip ir kitaip. Žinau, kad yra. Ir tie pakraupę. Nu, surašo kažkokį ale tai tipo protokolą. Duoda kaip ataskaitą toliau. Čia, žinai, sako, aha, dar, nes tų tokių vat, matricų kaip va šita. Tai yra labai daug. Ir jie žino, kad vat, yra kur, sukuriamos tokios paslėptos vergų buveinės, kur jau tu ten negalvok ištraukti žodžio. Ir jie jau kaip ir praktikos turi su šitais. Ir kaip jau užsidetektina, tai jau tada viskas jau kaip ir surasta. Supratau.
Vienu žodžiu, mes čia buvom tokiam puodė, užkamufliuoti, uždengti, pridusinti, viskas, tipo mes buvom iš vaizdo išplaukę. Taip. Ar ne? Nes mums visiems nujungė, mums grinai nuvarė visiems kanalus kietai. Prasidėjo dabar būdinimas iš žmonių, pradėjo telepatiją labai smarkiai vystyti, pradėjo visi aukti, pradėjo visi atsidarinėti, pradėjo kontaktuoti su signaliuku. Ai, matai, žinau, kaip... bus dar vienas energetinis perkrovimas, visiškai nelauktas ir visiškai neplanuotas, nei pagal astrologus, nei tiesiog iš dangaus nukris toks vaizdas. Kažkoks labai stiprus energetinis pakeilimas aukštų vibracijų. Nežinoti kada. Bet jaučiu, kad yra, kaip žinai, kaip, nu, ir ale toks kaip spindulys, kaip kaupiasi ir ruošiamas jį iššaut. O tai iš kurios vietos čia šaus per plus minus? Tipo, iš kur čia, iš galaktikos, galaktinis spindulys? Kurėjų čia? Per kokį kristalą irgi pažinė personą. Nu, čia įdomi. Reiktų savo. Nu gerai, dabar žiūrėk tada, žiūrėk, dabar išsimesk visas hologramas, išsišvarink savo kanalą telepatinį, susijungus su informaciniu kanalu ir dabar pažiūrėk. 3 mėnesių laikotarpiu bus tas smūgis, 6 mėnesių laikotarpiu, 9, kas to, koks atsakymas atina, 12 mėnesių laikotarpiu, pagal mėnesis, 2, neina, ne tau, informacija. 10 metų. 10 metų. Vienas žodžiu, duos antrą bangą, ne? Nu, per 10 metų čia bus labai daug pokyčių, aišku, faktas. Kurio niekas negalės paaiškinti, iš kur čia atsiranda. Kažkaip astronominis įvykis kažkoks toks, kaip alia užtemimas, kuris būtent ar nesuplanuotas, ar neišaiškintas, kažkoks labai netikėtas dalykas. Netikėtai, vien žodžiu. Bet kažkaip labai per žemę pasijusti, kaip ir drebėjimų daugiau atsiras. Eiktasa. Supratau. Nu, čia įdomi, žinai, įdomi. Tai vienas žodžiai labai gerai, tai puiku, tai tada džiaugiuosi, kad sielos kiekvienas dabar, kuris atsibūdės, kontaktuoja su savo gentainiais, kontaktuoja su savo grinai, su savo DNR būtybėm, su savo planeta. Vadinasi, pradėsim, nu, supranti, atrodo, kad mumis visiškai niekas nebesirūpina, jau taip mums čia blogai, nu, ir visiškai nesąmonė. Tai dabar šiek tiek pradėsim jau konsideraciją. Consideration, žinai, bus apie mus, kad irgi pagalvos, kad čia tos sielos visos užbombintos matricos jau taip sumaitotos, tai kažką mes reikia daryti. Mes feedbacku neduodam, nes uždėtos karūnos čakra visiškai išglušinta. Vat, reiškia, jaučia, kad tu esi kažkaip ir galvoja, nu, tu ten darai, kažką evoliucionuoja, bet iš tavęs nėra jokio atgalinio, kad mane, žinai, smaugia, mane čia tručina, karūno šakra užklijuota ir tu nesinti, o dabar kaip atsiklyjavo, tai taip ir gauna jie tą, nu, kaip ir vieną sąmonį yra kažkokia galaktinė. Aš jaučiu ten, mane, aš jaučiu ten tuos kentus, kurie te sėdi kažkur, kur ten partizanai, kas jie ten tokia. Kaip fainai. Oi, čia geros žinios, pozityvios žinios vis dėlto. Matai, ką aš sakau, negalima sustoti dirbti, negalima sustoti tikėti savimi, pasitikėti savo galiom, nes mes esam kūrėjai. Ir mes, jeigu susijungiam vieningai, va, tai pradedam banguoti, jeigu mes ištransliuosim šitą informaciją vieningai, vat kaip tu sakai, galaktikos federacijos visokios, tai policijai, žinai, ir tam prižiūrėtojam visokiem tvarkdariam, nu vis tiek yra tvarkdariai kažkokie, tai tam tikrų, žinai, nu tai čia mažo nepasirodys. Žinai, čia dabar reikia dar labiau tik tai stirbti. Čia, kad jie gauna tą kažką pasakėlės apie mus, čia nieko nereiškia, mes
Mes turim patys viską daryti. Tik tais va, dalykas yra tas, kad jį daugiausiai gali veikti per saulę, per tą energetiką, per kristalus. Man rodo kristalus, saulę, energiją. Ir kitas dalykas rodo, kad jau kai jie uždetekti namus, jie tarkim gali kažkaip tai kaip ir siūs, tarkim, tokius informacinius burbuliukus, kurie rodytų kelią, direkciją, kaip portalus, kaip išeit, kaip į galaktiką pakliūt, ar vienai kitaip, žodžiu, kaip atpažint, kaip dar kažką, tokios kitokios informacijos, nes nu, jie nežinojo, kad čia mes, ta prasme. Visiškai tupikė sėdėm. Būtent. Jie nežinojo, kiek situacija yra rimta. Tokia. Eik tu sau. Nu, Kristina, ant kiek situacija rimta? Nu, tai būkim bėdni teisingi, bet atsiprašant, kaip jau tą duality, visi čia pezam apie tą duality, harmonija, kad turi būti, žinai, ir black ir white, ten, nu, panaši pusė, bet taip šiuo metu aš matau tik tai blackas, kad persvarą daro. Supranti? Tai. Nu, tai jeigu paimk visą matricą ir paimk viską, kas dedasi, masonai, visos čia tos politikos, visi dalykai žmonėm, tai 70-30, gal netgi 80-20, 80 juoda. Nu. Pažiūrėk, visur yra programacija, pažiūrėk, kas yra Hollywoodas, pažiūrėk, kas yra dainininkai, pažiūrėk, kas yra televizorius, pažiūrėk, kas viskas, nu tai, nu, tu, kur tu čia matai baltą? Čia iš viso niekur balto nėra. Nenoriu šią negatyviai, žinai, nuskambėti, bet susiemam ir pažiūrim iš tikrųjų, kur mes sėdim. Kokioje programai? Peklosi. Nu, tai, tai tada kokie čia tada? Tie, žinai, universo, galaktikos atseit dėsniai. Ane? Harmonija 50-50 duality. Čia jau nebe 50-50, čia jau užkrypam iš viso. Išsiklaipiam. Supranti? Išduolinti visų tų įstatymų. Man tik tais kitas dalykas, toks, aš nesuprantu, tarkim, yra labai daug sielų, kurios atėjusios, tarkim, užvest mus ant kelio. Ir kaip šitie galaktikoje, ta prasme, jie kaip ir nežinojo, kas su mums vyksta, bet kodėl va tos sielos atėjo, kad užvest mus ant to kelio. Aš šitą nesuprantu. Tai taip, palauk, vaikutį, tai taip teisingai ir yra. Tai jie leidžia, kad nuo karto banga tokių sielų, kaip kokie būtų partizanai, kurie laisvinti. Problema, kad jie neapskaičiuoja arba jie nesupranta, ar jiem trūksta žinių, kad paleisdami tą sielą, tom sielom lygiai tą patį padaro, ką ir mum padarė. Nu, tai tos sielos irgi nesugeba, jis neatsimena, dėl ko iš viso čia atėjo vėl. Ir vėl tą patį pasaką iš naujo. Kažkaip, man rodo, tarkim, kolagera, kad visiškai atėjo vabank. Absoliučiai toks kažkoks jisai nuotykių ieškotojas. Po to, vat, krištolinius tokius irgi rodi, kaip jie atėjo, tarkim, gelbėtų savo gentainių, bet niekas niekur oficialiai nieko nežinojo. Tarkim, oficialiai nebuvo nieko. Bet man tą vat, universo, tą visą, kaip, nu, ale tai konglomeratą, rodo labai, žinok, sukompromituota. Ten vyksta visokių įdomių dalykų. Ir ten tokios yra kaip partizanų grupelės ir yra ta oficiali valdžia ir realiai dabar, kaip jau kaip žinai, viskas išviešinta ir jo oficiali valdžia oficialiai sužinojo. O atrodo, iki tol buvo slepiama apie visą šitas karmą. Nu va, ir vėl ir tenai irgi mafija. Jo, nes ten atrodo tie drakai kaip ir kažkokia tai taikų sutartį sudarė, bet jie paslapčiom dar visokius tokias nesąmonės. Varkės, aha. Varkės. Ir atrodo ten, kur tie, kur ir gerieji, ale jie irgi kartais būna ir sukompromituoti, ir apsimesti, ir specialiai ištrina, ir specialiai padaro, pasiunčia, ir specialiai kažkokį tai projektą numailina. Nu, čia vienu žodžiu. Taigi, ką aš tau sakau, tai ką tu galvoji, kad ten visi šventieji susirinkė? Nu, tai jo. Čia tokių nėra, mėlėjai, užtat aš ir sakiau.
savo skūrą gelbėti, reikia mums patiem dirbti ir daryti. Reikia patiem dirbti su savim, patiem gelbėtis ir žiūrėti, nes mūsų niekas neįstrauks. Nes čia tokios machinacijos dedasi. Lygiai tos pačios machinacijos, kas dedasi politikoje pas mus čia, lygiai tas pats ir tam konglomerate dedas, mėlėjai, tengi tos civilizacijos visos. Taigi, jeigu žemė valdo civilizacijos, ane, politikai yra apstatytiniai. Pastatyti, vat kas viskas įvyko su Amerikos election ir taip toliau, visas šitas faršas, visas šitas melas, nu ir kas, ir toliau važiuojam su kibiru, bideniuku, nu, va. Pofi, kad viską atrado, viską pamatė, viską užfiksavo, dominio visokias sistemas, toliau varam, o tai tu galvoji, kad konglomeratė taip nėra, vat šitų aferų. Galvoju, kad tai visi balti, faino. Baigtų, nu šaunuolė, kad tu pagaliu pasakui. Antra Amerika. Aš apie karus ten konglomeratė, būtent teisingai, lygiai ten taip pat, kaip ir Amerikoje vyksta. O tai tie Olimpo dievai, kai buvo visi. O tie visi kokie, kad čia kūrėjai, tipo, tugi kūrėjai yra labai daug, kurie čia kūrė, darė, vištas nešiuo iš vieno gaublio į kitą gaublį. Supranti, ir darė savo eksperimentus. Tai tenai visokių buvo. Pažiūrėk, kiek jie buvo susimūšę, kiek jie buvo išsiskyrę, kas pagavo daugiau viruso, kas pagavo daugiau to. Ir ten viskas prasidėjo, pasaka be galo. Teisingai dabar sakai, tie, kurie iš tikrųjų dar tyri yra, jie nežino apie šitą mūsų tikrąją situaciją. Sakau, mes kai iškačiam per hipnozės, o tuos visus konglomeračikus, žinai, tai jie galvytė jau kapstosi. O tokių vaizdų nematė jie. Nes va. Labai, bet aš jaučiu, yra toks sluoksnis, yra oficiali valdžia, tai. Yra po to ta partizaninė, patpolnikai. Sluoksnis, tai. Ir va iš ten eina tikrasis tos pasipriešinimas, tos, tai. Kur. Tai, va čia mums partizanų reikia. Va, matai, partizanai ten ir čia partizanai. Supranti? Va tie, kurie eina už tik, ta ir kurie nebeparsiduoda drakams. Vakas, va šitie galbitai, va šitos grupelės, va. Va. Žinok, yra pagrindinės pointas, kad labai daug kas pasiduoda drakams. Gerai, dabar žiūrėk. Nu, dabar būkim dabar tokios svarbiškai, nu, gudresnės mergaitės. Ašgi pasakoju, kiek kartų visatoje, galaktikoje pagrindinis pinigas yra energija. Ar ne? Su energija galima viską pastatyti, sukurti, padaryti. Nu, tai jeigu kažkas tai pasiduoda dėl energetinio srauto. Dėl energijos. Supranti? Ir kaip mes jau žinom, kaip mes išeinam iš to šaltinio su savo suformuotom ir charakteristikom ir taip toliau, biški jodžių, biški balčių, biški geriau, biški mandresnis, biški kietesnis, biški blogesnis ir taip toliau, tai tie tos aukštos būtybės irgi tokios pat. Aš jau sakiau, nesitikėkit, kad vien tik peace ir amour meilė. Taip nėra. Besalviška meilė, ne vien. Tai va. Matai, kas dedas, Kristina? Va, matai? Baubekas dedas. Bet va, ten, tarkim, tam konglomerate, ten yra labai griežtos taisyklės. Ir ten tiem reptam, tiem drakam, ten jau neduoda niks šakotis. Bet jie tihare, va, pasižiūrė, koks biškiai paveipęs, nagi, davai, sako, aš tau pasiūlysiu valdžią, aš tau pasiūlysiu galę, pinigų, dar kažko. Davai, žinai, tu padaryk ten taip ir taip. Tarkim, numuilink ten porą sielų, žinai, parodyk, žinai, va, koordinatės, kur va, slepiasi, kur gyvena, nes jie ten nuvaro iš drasko viską susirbė. Va, kažkokia tai planeta, kažkokia tai dar žemelė, kažkokia tai dar, taip. Nes yra tikrai saugi zona, jaučiu, kad yra saugi zona, kurioje, tarkim, ten planetose gyvena, tarkim, labai neatskirtingos būtybės, ten vienoks, kitoks, trečioks, ten nuo kentaurų iki drugelių, iki da, tiesiog vat vienoj planetoj, nes ten jau yra saugo, nes po to yra kita zona, kuri jau yra nebesaugi, tarkim, vat kokia kentaurų planeta, tu gali gyventi,
Bet ten jau bus toks, žinai, Wild Wild West, ten gali atvaryti. Taip, taip, gali būti, ir tu nemokėsi apsiginti, ir tu neturėsi įrankių, ar tu ten tokį kaip purškalus jiem purški, kad jie ten nužanizuotų ir atvaro, jie nesupranta, jie gal nemoka gintis. Labai ta galaktika susiskiršiusi šią dieną. Pavyzdžiui, tas šaltinis yra neliečiamas, jau jo ten niekas. Jis tiesiog pagal tą balansą nusprendžia, kokias sielas reikia paleisti į universą. Pagimdyti. Taip, šaltinis ten labai aukšta energija, ten balta energija universą. Ten tokia aukšta energija, kad jos niekas jokie čia reptų, jokie gudra. Negali jie pramušti šitos. Ne. Teisingai sakai, negali pramušti. Bet va tos elitės, kurios yra, nu sakau, va, kiekvienoj planetoje yra tam tikra zona. Pavojinga zona, pavojų zona, supranti? Dar ten tie, kurie visi prie kristalų ir taip toliau, dar ten, pavyzdžiui, kaip druidai, jie ten magės, ten, jie ten kupolus pasidaro, dar jiems ten sunku pramūsti tokius, žinai, va tokius ketakus. Ir jie ten 24 dimėse ten, kur aukščių, ten, žinai, jau sunkiau. O va, kentauriukus, o tokius galim pažeisti. Nes va, gimsta tos sielos ir yra jau tos kitos sielos, kurios direktina į kažkokias tai saugias planetas, bet leidžia pasirinkti, sako, va, kur tu nori. Varysi į saugią zoną, bus ten taip ir taip. Nori, gali varyti į nesaugią zoną, ten, žinai, kaip ir tokia originali vieta. Bet sako, čia bus pavojai ir va, tiesiog sielos nusprendžia, nu, žinai, nu, davai, va, bank, varau, tarkim, į tą prigimtinę planetą, o ten atvaro tave iš drasko, susirbė. Ištransportuoja į kokias vergų planetas. Tokių planetų, kai remia, labai daug yra. Teisinga, va, tai buvo, gal ir su mum, ir taip toliau, taip toliau. Eik, tu savo, čia ciklas toksai. Čia toks ciklas yra. Čia, žino, kas dedas makaliošia visoje toj visatoje galaktikoje, tai ojojoj. Čia reikia galas, kaip te, balnot. Na, žodžiu, kalavėjus aš turiu suruošti. Nu, ką aš toks sakiau? Čia reikia auginti šarvus, šarvukus ir vienu žodžiu beisbol kėžas su lazeris. Lazeris performuot pastovį. Nes čia kitaip, tai šakas. Kova už buvį, žinu. Su vat grinai virusiniais tais. Ir matai tėvą, prisidengia tėvą, aš sakau, aš netgi matau va, tokius vaizdus, pavyzdžiui, kai buvo tie, žinai, graikų tipo mūsų vadinami devai, ne, kaip jie išdavė, kaip jie susikryžino ten kai kurie irgi su žmonėm, kaip paskui jie ką padarė, kaip jie išdavė, kaip jie pridirbo liolės, kaip jie čia prisimaivė, supranti, su savo tais išdidumais ir su savo dieviškom, ten tom tipo kurieiškom galim ir taip toliau. Nu, šuduko priverė ir tiek, nu, viskas, va. Mes eksperimentas. Ergo tiesiog suveikia. Pasirodė. Na va, jį pasirodė. O kad, va, tu sakai, va, kažkokios yra partizanų grupelės, va, tos partizanų grupelės, o jie čia veikia kaip šnipai. Čia jie kaip slapti agentai galaktikos ir jie kontroliuoja. Jie turi tam tikrus, supranti, užduotis. Netgi, kad ir tas kietas, jau šustras konglomeratas yra, bet ten vis tiek yra nuotėkis. Ten vis tiek yra, na, šeštukų. Supranti? Parsidavimą. Aš tau sakau, Kristina, pažiūrėkite žemę, vat pastudiuokit, kas viskas dedas ant žemės, tas pas ir galaktikos. Atspindys mes esam. Nu. Užtat apie ką ir kalbu, tai dabar kas dedasi tą duality, su kas su tą harmoniją ir duality jolki palki pasidarė. Nu tikrai ne 50-50. Jeigu būtų buvus 50-50, nebūtų tokios nesąmonės įvykusios. Ne. Nebūtų tų šantrėjų, nebūtų nesąmonių, nebūtų tų iš viso trūčinimų čia mūsų. Kažkaip su tą duality įdomiai, iš tikrųjų. Davai, pasakau. Kažkaip, sunkiasi ta duality, taip iš juodai, baltai, juoda, labai sunku žodžiais apie pasakot. Kažkaip, kad jeigu baltas pavirsta juodo, tai po to atsiranda taip, kad tas juodas turi susiskaidyti vat, į tas dalelės, kurios vėl sugrįžta į šaltinį ir vėl gimdomos tos sielos. Kad padaryti juodą, ne? Ne, kad jos, nu, šaltinis po to gimdo, šaltinis visą laiką gimdo šviesias sielas. Bet, bet jie patenka tokia, į
šaukštas degutų, jie tarkim patenka į tą tamsą, į tą ego, į tą tokį susireikšminimą. Ir jie vėl tą juodą, masę jie pakelė, palaiko. Ir jie gamina jo, o kai lieka vėl jos pasidaro daugiau, atrodo visata daro kažkokius tai veiksmus, kad atsirastų tokių, kurie mokėtų suskaidyti tą tamsą, nu ir paversti baltą šviesą, ar tai juodas kylėmės, ar tai kažkokiais kitokiais metodais išskaidyti, sumažyti. Ir toks kaip aštuonetas, kaip ciklas, atrodo, taip sukasi, ir kad, nes šviesa niekada neužgęsta, šaltinis niekada netamsta. Ne, faktas, Čia tai tikrai taip. Bet tai tada, kodėl tada tokia didelė persvara čia žemė, kad yra tamsos? Niekad nesuprantu, kodėl čia taip neįsilygina. Nu, matrisa, turbūt dengia meluoja. 100% tamsa, čia šita žemė yra tiesiog tamsos dalis, jinai niekada nebuvo kažkaip net šviesa. Tiesiog kaip karo grobis, kaip laimikis, kaip perleista informacija, kaip ir buvo sukurta tam žemės matrica ir po to čia tie drakai šurum burum. Šitiem pasiūlė kažką, tie parsidavė ir šitie pasimė savo koordinates, paslėpė ir prigrūdus jau. Nesakau, vis tiek čia buvo apgalės būtų padaryti. Nes aš dabar matau didelį tokį miestą, tie drakai, kaip atkeliauja, jie visą laiką yra lydimi apsaugos, jiem niekas neleidžia reikštis, jie yra jau tokie po padu, po lenciugu. Bet su jais yra sudaryta tai, kad jų niekas nebuola, nebent tu įrodai, kad jis kažką blogo padarė. Kažką pridirba. Taip. Ir atrodo, daug sielų iškeliavė į va tokias tas vergų planetas, ieškotų įrodai, transliuotų. Tai vienu žodžiu, dabar tas mūsų prabudimas, atsibudimas, supratimas, budrumas, aš sakau, baikit medituotis, nepasakykit man, kad meditacija yra gerai. Meditacija yra gerai tol, kol tu esi užtikrintas, kad tu iš tikrųjų su savo ašim susijungi. Iki šios dienos yra labai ant pirštų gali suskaičiuoti žmonių, kurie moka susijungti su savo ašim. Supranti? O daugiau visos meditacijos keliauja į tą patį bliūdą, į egregorus, į krišnas, į tas vienas ir taip toliau. Taip, kad čia žinai. Tai va dabar, kad nukreipti ir susisiekti būtent su mūsų planetos gentainis ir duoti tą SOS signalą, nugrinai reikia vystyti telepatinį kanalą. Tą budrumą, supratingumą ir telepatiją. Ir trečią akį. Matai, tam, kas susijungs su savim, užtenka milisekundės reikalas. Ir tiesiog vat, pajunti tokį karštį krūtinkaulį. Ir tiesiog tu pajunti tokį kosmosą ilgis ir tu susijungi. Per tavo milisekundę tau planeta gauna žinutę apie tave. Ten. O kad ten, žinai, medituot po valandą, šešias valandas. Visatai to nereikia. Tu reikia reptam, kad tu energiją į akumuliatorių sukištum. Būtent. Pagaliau. To aš norėjau pasakyti. Man iš viso tą meditaciją taip. Aš einu, pavyzdžiui, paimu, susijungiu, pažiūri žvaigždę, susijungiu, pažiūri gėlės, susijungiu. Čia labai lengvas reikalas. Tiesiog tą tokį kosminį ilgesį pajunti savyje, supranti, kad esi kosminį būtybį, kad čia yra tavo, nu tikrai ne tavo namai, kad tavo namai kažkur va ten kosmose. Nesusijungi. Tas vat noras sugrįžti. Tiesiog noras sugrįžti yra tavo kaip susijungimo motivatorius toks kaip. Norėčiau aš pagrįžti jau namo. Dabar žiūrėk, o tai tada ta partizanų hebra visa, tai mes dabar transliuojam ją dar daugiau, tada duodam šitiem visiem partizanam kuo daugiau informacijos vienu žodžiu. Duodam jiem informacinių burbuliukų visiems tiem partizanam galaktikos, kad jie darytų irgi strateginį planą, nes mes per daug silpni dar esame ir mums labai sunku yra atsibūsti. Nes pas mus jau duality nebeegzistuoja netgi, nes pasidarė 80-20, o gada baisiau. Taip, kad jau čia mes esam gosme virusinė tokia planeta. Aš ten ne negatyviai kalbu, aš kalbu realybė, kas iš tikrųjų realiai vyksta.
priimkim daiktus už tą savo tą visą. Nebežiūrėkim per rožinį sakinį, kaip čia faina, ne, ir taip toliau, kaip aš bėgsiu čia susiskėpit, pažiūrėjus kažkokios tai vargšytės nabagytės, kuri peza nesąmonės. Tai va. Influenceris kokios nukvakusios. Taip, kad, mėlėjai, atsipurtam ir pradedam veikti ir daryti. Tai va, duodam visą šitą informaciją tiem revoliucionieriam galaktikos rimtą padėtį. Tu transliuok jiems padėti iš tikrųjų, kokia yra padėtis pas mus. Ir kad mums reikia visi keliopas pagalbos tam, supranti, energetiniam lygmenį, eteriniam lygmenį. Naujų akstusų, naujų dalykų, naujų reikalų, kaip su tais parazitais čia apsitvarkyti, kaip kiemą apsišluoti. Transliuokavimas vyksta labai įdomu. Žinok, patys ateina skaito informaciją. Naktim, kada mes, tarkim, visiškai net negalvojam apie kažkokią transliaciją, nes jie tokiais kaip kanalais, tokiais slaptais ateina, bet jie į šitą matricą neįeina, bet jie kažkaip pasiekia tuos spindulius. Tuo per astralą? Per astralą ir daug, bet ir dar kažkokios plotmės, ertmės, kuriam jie ten gali. Taip per telepatinį spindulį, kaip jie čia taip sugeba nuskaityti? Taip. Tiesiog kažkaip atrodo, mes šaudom tuos SOS okay. Ir jie kaip sugauna, nes ir patys yra sakami ir gaudom, nes jie, jeigu priartėja prie tokios kaip žemės, jie turi būti labai atsargus, nes... Nu, o, tai čia irgi, nu, iš karto. Arba reptai, aplinkus traidos. Supratau, kaip čia įdomi. Tai matai dar ir jie netgi save, nu ir jie netgi rizikuoja tą visą šitą. Nu jie matai už gėrį, va šitie tai už besalgišką meilę ir už harmoniją visatos. Dirba jie, darbininkai su juos. Netingi vienu žodžiu, dirba. Nes viskas yra kopiama teismams tokiems. Reikia įrodinti. Kaip čia įdomu, ataskaitos bus, ane? Teismo valandėlė. Jo, ir turiu, pavyzdžiui, įrodyti, kad tu, tarkiam, ateini. Diplomatiškai viskas veiksta. Jo, kad, tarkiam, kaip atskirti, ar siela atėjo patirtį rinkt, ar siela jau kenčia ir nenorinčia tos patirties ir jie čia per prievartą viskas daroma. Va. Nes jeigu tu galvosi, kad aš va čia darau patirtį rinkų visam šito matrytų čia iškriptas visas mastas. Tai, nu, tai tau ir nepadės niekas, nes tu aš duodu savo sos, varu savo sos, kviečiu visas šviesos sielas, duokit sos visi, transliuokit savo sos, jokių čia patirčių, man tokių patirčių, žinok, juodų nesamoningų nereikia. Man jokių čia patirčių nereikia tokių. Nu, jau tikrai dėl tokių patirčių aš būčiau tikrai neįs. Viskas, kas įvyko, atominės bombos, atominiai karai, vėjarupį visokie tenai, visokios pestos, visokios epidemijos baisiausios ten milijonai žmonių. Dabar viską, ką išsidirbinėja su mumis, tokios vat, nesąmonės, masonai ir tie visi, žinai, džiponai, tie, nu jau atsiprašau, čia kokios geros. Tikrai nenorim šitokių experience'ų. Nu, faini čia, kaip faini, žinok, praskridai, tai kie, tai... Gerai, duodam daug signalų, duodam daug žinių vienu žodžiu jiems ir, nu, kaip sakai, atsiskaitimo valanda, reikės diplomatiškai išaiškinti, kodėl va taip tos sielas nuėjo tenai, joms buvo toks planas, o jų planas visiškai iškreiptas pasidarė, per hologramas, per viską, per apgaulę, per amnezijas, per, nu, tai siaubo filmas, nu. Tai kaip mums čia atsitiesti, tai kokia šia mūsų? Šitie drakai, va čia, va, šitai matricai, tai jie yra galingi, bet ten universe, tai jie, tarkim, audiencijos, jeigu prašosi, tai jie ten turi ir ginklus palikti ir, taip, ir grandinėlį užsidėti ir nu, turi būti labai geri. Nesupranti, jeigu nebus taip, jūs visus tiesiog nu, sudegina. Nu, šluos irgi. Ir jie nu, nori egzistuoti ir daro savo lestos visokias. Faktas. Nu, tenai jie elgiasi normaliai, pagal jų taisyklės visas galaktinės. Jie tenai turi ir rėmus įsispraust. Čia ten jie pasileidžia kaip šūnis, suprantė mūsų. Taip, ten yra respektas. Nes mes esam šūdas. Taip, nes ten yra labai rimta valdžia sėdė. Labai, nu, tai ten, žinok, net nepasakyčiau, kad yra už Orionus, da, kažkokios stipresnės būtybės.
labai stiprios šviesos. Reiktas savo. Ir žodžio, jie yra kaip teismas, kaip valdžia, kaip sprendėjai. Va, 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 va. Čia jau aukšta labai intelekto būtybės, ane? Jie tos svarbios influencijas. Tai jau net drakiukai jau jų tenai prieš smarkiai nesiburnoja, ne? Nu, ne, nes jau su diplomatiškai. Arba taip, arba naip. Jie nori egzistuot ir jie, žinai, ateina pabrukę uodegą, jie tik išeina iš to, vat, kosminis, yra kosminis miestas toks, daug tų miestų yra. Jie tik švari iš to miesto, tik šurum burum, čia darom tą, darom tą, informaciją tokia, organizuojam tą, na ir žodžiu, ir jau šitoj matrisoje jis jau lapsę deda ir tu esi vergas, nes tu pamiršai, kad tu esi kurės. Bet va, kai šities žinos, kadangi tai labai toli yra, nuo to kosminio miesto, kadangi mūsų va čia šitas, žinai, kalėjimas yra taip toli, jie tos informacijos pakol kas negauna, o informacija, kurią gauna, jie gauna iškreiptą. Taip, Danišo būtent. Tas. Būtent. Kad čia viskas tvarko, čia mes tvarkom, čia vienu žodžiu tos planetikės savo evoliuciją daro. Va tau ir evoliucija. Nu, geras, geras, gerai duok sos, kuo daugiau sos, kad visiems akis atsivertų, kad čia, žinai, nu, ten jau rimti reikalai, žinok, šitoj, aš jau įsivaizduoju tą visą teismą, žinok, ten jau galaktinį. Ten ne šypso, ten jau, žinai, ant rimtųjų. Čia tik tai blėts tuos dedasi, iš mūsų daro nesąmonės. Nu, labai, labai įdomu, eiktų savo. Nu, ką, vis tiek. Reikia dirbti, reikia lipti šito šlamšto. Tik per mūsų darbą, tik per mūsų evoliuciją, tik per mūsų būdinimąsi ir kanalo atidarimus. Tai vadinasi, neblogai visai, nes jėlas jau taip bunda savo kanaliukus atidarinėje. Yra pokytis. Nu, tai matai, pasaulyje daug protestų vyksta. Labai ir aršiai, tai na, aišku, tas aršumas jau toks matricinis, tas jau sluoksnis, bet sielos viduje labai kenčia. Nu, tai pasipriešinimas eina, nu, aš nebegaliu, nebenoriu būti vergas, nebenoriu aš būti šitas uždarytas, nebenoriu aš būti šitas, kuris paskėpė kaip kokį gyvulį, supranti, aš turiu savo, aš esu atsakingas už savo kūną, už mano imuninę sistemą, jei susirgsiu, tai numirsiu, tai jau mano ir problema, nepradėkit man čia dėt maskės ir nepradėkit mane skėpit kaip galvijai kokį. Sprantė? Okay. Visi pavargo būtų uždaryti, vat kaip tie galvijai. Jaučiasi kaip žardė, tiesiog keulis kaip žardė. Nu va, teisingai. Aš matai, nemačiau tų žintų, man tu saky, kad tenai dedas jau kažkokie suirūtės, nu tai liuks. Kažkok kanalas, žodžiu, Portugalija, Portugalija, Ispanija, Airija, Kopenhaga, Denmark. Po to šitas Mianmaras irgi ten siaučia tą demokratiją, verčia, daro kažką ten. Nu va, nu va, kaip įdomi. Labai ir Ispanija labai ten ir degina, ir violence. Nu pavargo žmonės, žinok, pavargo. Nuo šito viso muskrinimo. Žinai, kai gyvensim laisvai, kai gyvensim su savo tais visais gerais, gerom mintim, be baimės, be varimo, be nieko, ir žmonės bus veikesni. Čia yra normali, čia yra mūsų visuomeninė, pasąmonė taip veikia. Supranti? O su tom visom baimėm, su tom visom isterijom, su tom visom varimus, nu tai, o tai kur dingo gripas, tai gripo niekas nebesarga, jau gripo nebeegzistuoja, ne gripas. Nebemadin, išėjai iš mados. Išėjai iš mados, nu kurgi ne. Gerai, nu tai faini tada. Gerai, dabar žiūrėk, aš tada stabdau šitą mūsų labai fainą ekspediciją.